Eina savo, kokia skani močiutės duona. Sveikas, Di. Žinai, močiutė iškepė labai skanę duoną. Pavaišinčiau, bet tu tik elektros energiją valgai. Bet žinok, labai skani. Skonio pajusti tikrai negaliu. Kol kas. Gal tu mane patobulinsi ir galėsiu? Bet aš galiu suprasti, kodėl jis skani. Nes labai daug darbo reikia nudirbti, kad ją iškepti. Kokio daug darbo? Tikriausiai tiesiog tešlą sumaišyti ir iškepti. Tam, kad duona atsidurtų ant tavo stalo, turi praeiti daug mėnesių. Man atrodo, aš tave kažkaip blogai sukūriau. Kokių daug mėnesių? Taigi, sumaišai tešlą, iškepi ir viskas. Žinai, aš močiutę mokau naudotis telefonu. Galim pabandyti vaizdo skambučiu jai paskambint ir viską sužinosim. Tuoj, pasiimu telefoną. Močiutė. Žinok, labai gerai moka naudotis telefonu. Nagi, kalbėk, alio, negirdžiu. Labas, močiutė, puikiai tave girdžiu. Kaip tau sekasi? Šaunuolė, kad mokaisi naudotis telefonu. Gal papasakotum, kaip tą duoną iškepti skanę? Taipgi, sunku, žinoma. Sėju kviečius va laukuose, tenai va už namo. Tada visą žiemą, pavasarį ir vasarą laukiu, kada jie užaugs. Ai, tai tada ir kepi duoną. Na tu ką, negi dar nekepu. Rudenį atvažiuoja kombainas ir kerta kviečius. Tada juos iškulia, atskiria nuo šiaudų ir supila į sunkvežimį, o tada grūdai supilami į maišus. Ai, tai tada nuskynus tu ir kepi tą duoną. Na ne, tada grūdus vežu į malūną. Tai malūnas tada kepa duoną. Taigi, Vytigi, palauk, tuoj papasakosiu. Malūnininkas užkelia maišus į malūno viršų ir supila grūdus į tokią specialią talpą. Grūdai malami akmeninėmis girnomis, sietu atsijojami miltai nuo grūdų lukštų. O tada sumalti miltai vėl supilami maišus. Tai tada tikrai dar nekepi duonos. A, va tada jau ir kepu. Bet, močiutė, kaip tu viena viską padarai? Iš kur gauni kombainą? Ir kodėl manęs niekada į malūną nepasiėmėjai? Ach, tu Vyti, taigi aš apgavau tave. Papasakojau, kaip viskas buvo daroma senais laikais. O dabar labaigi paprasta, va, pasiimi savo miltų mišinį duonai, pripili vandens, viskas, nebereikia taip ilgai laukti. Prisumaišai tešlą ir duonelė jau kepa. Ak, močiutė, apgavai mane. Bet ačiū tau už įdomų pasakomą. Iki, ačiū skanę duoną. Iki pasimatymą, Vyti. Valgyk daug. Na, Vadi, matei, abu buvom teisūs. Tada reikėjo daug darbo įdėti, kad duoną galėtum išsikepti. O dabar viską galima paprastai. Nusiperki mišinį, sumaišai ir iškepi. O dar paprašiau, gali ir pats nusipirkti parduotuvėj. Iki kito karto.